Hello, I am Arunas, Vos Putas. I am an actor from Vilnius. Okay, thank you, Arunas. Can we see your profiles? Iš kitos pusės. Ir nusišypsome kamerą. Ir rankytės galima būtų nuvažiuoti. Kokios galios rankytės? O, jėtau. Ačiū. Tikrai. Ne, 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 jūs eikite. Bliamą policiją, žiūrėkite. Eikite. Lempaus policiją. Ei, policija. Eikit, prašau, greičiau, eik, eik, tu, eik ten. Praeik, nu kiek praeik, eik sakau, eik sakau, nu pažiūrėk, policija, tu matai, nu pažiūrėk. Eik, pažiūrėk, ten, žiūrėk, policija, jo, nu tu matai, eik, pažiūrėk.